kritikavim reiškia keistuolį ir vaidiname žemdirbiams. Keistuolį. Nu, mylimiausi, faktiškai širdies draugai, man keistuoliai. Aš už juos sergu kaip už savo vaiką, visada pergyvenu ir laužau rankas ir galvoju, kad tik jie pasisektų, kad tik jie paimtų salę. Man tai, aš tiesiog už juos sergu, jeigu taip galima pasakyti, nes jie jau tapo mūsų nebe taip tik tai teatralais, bet jie tapo draugais. Ir tada pergyveni kaip už savus. Nežinau, kaip Valdas, o man tai toks yra. Vat įspūdis. Ir tada kitą kartą pasibaigia spektaklis ir mes visada su jais bendraujam. Ir jie klausia mūsų betarpiškos, vat šios dienos šviežiausios nuomonės, nuotaikos, įspūdžio ir klausia, ar gerai, kaip buvo, kaip jums atrodė. Ir kitą kartą juk yra ir, ką pasakyti, ne visada būna vien tik gerą. Nu būna ir ne viskas pasiseka ir kartais atrodo ir tema ne visada tokia. Ir kartais nu būna ir noris kažką ir pakritikuot, bet skaudžiausia sakyt, kai nu, nesi teatralas, tikrai nesi kritikas, bet pats pajunti, kad gal ne viskas pasisekė. Ir pergyveni, kai reikia nu, pasakyti tą kritiką, jie prašo nuoširdžiai kaip draugų, neprašo meluot. Ir mes pasakom. Ir mes pasakom, pasijuokiam, aišku, vakaro eigoj, kartais taip pat sergiai, kartais diplomatiškai, kartais truputį nuoširdžiau tai pavyksta, kartais va, kritiškiau pasisakom. Jūs pamatom kaip kitokius paprastus žmonės, jau be makijažo, be grimo, jie kitokie. Ir jie irgi jautriai tai reaguoja, nes jie mus priima kaip indikatorius, va, taip tiesiog mes kaip kažkokie jų spektaklio vat, juostelė indikatorius pamerkė ir pažiūrėjai raudona, žalia, ar pasisekė, ar nepasisekė. Ir nu tiesiog vat, atrodo, jiem pasisekė. Nu vat, paėmė salę. Metai bėga, o ar gali būti objektyvus, nes jie jau tapo mūsų draugais. Taip. Ir mes jau nebegalim jų vertinti kaip vien tik žiūrovai. Kaip vat, paprasti taip. Kiti žiūrovai, kurie sutikė pasakytų. Tai mes jau jų fanai ir už juos sergam. Ir už juos aš šiandien kaip? Labai gerai. Šiandien gerai labai jaučiuosi. Gerai jaučiuosi, nors sakau, nuo medicinos vėl niekur nepabėgau. Tai jau pirmoji scena, balti halatai, operacija, išoperavo apendicitą šančiukui. Šantukui, nu va. O į kuriuos darysit spektaklius? Į kuriuos eisim? Būtinai eisim. Pagal ką renkatės? Būtinai eisim į Cinką, į Nekrošių. Nu tiesiog neįmanoma nenueit paskutinį jo darbą, kurio nu, daugiau nebus, pakartojimų nebus, čia neatsuksi grebliai, nepadarysi stop kadro, reikia ateit pasižiūrėti nu, to palikimo, nes jeigu nenueisi, tai užsigrauši visą gyvenimą, aš vien dėl to ten susėdžiau su vedėjų skyrius ir pasikeičiau budėjimus naktinius, kad galėčiau ateiti tą spektaklį. Eisim į rusų dramą, be galo mylim. Rusų dramos teatrą. Visada, niekada manęs nepylė, kiek žiūrėjau, kokia be būtų sunkumo tema, kokia skaudžiausia tema be užkabintų, bet jie labai grini, tikri. Nu, jie kaip tokie man, vieni irgi iš brangakmenių tokių. Labai norėjau Tumino, labai norėjau kažką Vaitkus pamatyti, bet nu, ne vis, taigi gali apriepti žmogus ir ne visais metais tas tai atvažiuoja. Šokčiau, kad galėčiau, tokias kojas, kad turėčiau. Bet neturi tokių kojų ir neturi tiek laiko dar. Darysim būtinai vienos miško pasakas. Pasiskaitėm, pagal ką rinkomės, tai skaičiau anonsus, pasižiūrėjau tiesiog, ką jau žinojau iš anksto, ką būtinai turi pamatyti, tai va jau išvardinau. O kitus tai skaičiau ir anonsus, padirbėjau. Eisiu į aurą. Labai myliu, kai šoka aura visada vienas mylimiausių spektaklių. Visada laukiu šokio spektaklio, nes tai yra didžiulis iššūkis susigalvot prasme iš judesio, iš muzikos, iš spalvų, o ne iš pasakytų frazių. Nu, be paruoštų. Turi susigalvot pati savo temą ir ją arba atspėti, arba neatspėti ir paskui pabandyti tą interpretaciją. Apkalbėti su kitais, aš labai mėgstu po to pasikalbėti su žmonėm, kurie kaip kiekvieno emocija buvo man įdomu, kitos nuomonės.
ir kartais būna, nu, jų labai skirtingų, vieniam labai patiko, kitiem nepatiko. O jum abiem patinka tas pats ir panašiai, jūs ginčiate tas pats? Tiesiog privalo patikti tas pats. Ne. Kartais susiginčiam, kartais, Vavaldas sakė, vakar man patiko spektaklis, o aš taip truputį jį žemyn aukštyn toks buvo, kaip tiesiog sinusoidė, aukštyn pakyla ir nukrinta. Šiaulių, taip. Nu, man buvo labai tikrų švarių momentų, tokių kaip brangakmenys, buvo tokių labai tyrų, labai žemiškų, labai gyvenimiškų. Ir buvo labai tikra ir labai švelnu ir gera ir tie senoliai tokie, nu, tokie tikri. O buvo tokių, nu, kaip ir prigalvotų man momentų atrodė, lyg detemtų, lyg ne visai tokių, lyg nebūtinai turėjo būti vien realybė, tai buvo ir fantazijos, ir tokio, ir beprotybės, ir senatviško to viso. Tai tas ieškojimai, kad režisierius... Bet jaunas režisierius, jis labai be patirties, jis ėjo ten kalbino tos senolius, jį kažkas labai pagavo, jis labai kažką norėjo iš to perduoti, perteikti, kai kas jam labai pavyko, arba jam labai padėjo aktorių komanda, kai kas gal labai buvo drąsu ir gal ne visai tikra, man kai kas tik truputį buvo, nu, perspūsta. Tai va, sakau, buvo pakilimų spektaklis aukštam taške, labai gražia gaida skamba, o paskui nukrenti. Ir tada vėl lauki to pakilimo ir vėl nukrenti. Bet, nu, man va, tuo teatras ir gražus, kad visada niekada nežinai, kada ateis tas tikrasis taškas. Ir kuris aktorius, va, tai tikrai prakalbės, nes atrodo, jau išiauliu daugiau dėl Jakubausko. Nu, aš jį tiesiog nuo Karyvio Šveiko laikų įsimylėjau ir tiesiog, nu, man jisai vat, labai tai būna Irma, kad įsimylė reiškia aktorius. Taip, ir eini vien dėl jų, kaip einu. Koks paskutinis dabar, kurį įsimylėjo? Iš pernai metų. Klaipėda, mūsų, na, dabar, nu jo, dabar bus užkūrimas, tai šitą patais, kur gavo auksinį senos skryžių. Ne, nacionalinė premija. Meškauskas. Taip, Meškauskas. Vien dėl jo galima eiti, man pernai buvo neįtikėtinas jo darbas. Ir šiaip, kiek aš jį mačiau, buvo neįtikėtinas darbas. Nu, va, tai atmintis paveda, bet aš žinau, ką dariu pasakyti. Meškauskas. Aš šiaip, teatras praplauna smegenis. Pats galvoji apie tai, kas tu kurto ir kokių idėjų. Ir paskui gyventi ir lengviau, ir įdomiau, ir vėl laukti visus metus to festivalį. Ačiū.